Labai svarbus turbūt dalykas, kad žaidėjom padėti tos iš, vadinkim, kasdienės aplinkos pereit tą sakykim, tokį etapą ir suprasti vieną dalyką, kad pakankamai yra sudėtinga atėjus iš A lygos, iš kitur, reiškia žengti į aikštę prieš Cristiano Ronaldo, tai aš manau, kad yra iššūkis, tai svarbu, kad irgi žaidėjai psichologiškai būtų tam pasiruošę. Na, aš manau, jo nesustabdysi. Galvoju, gal nuo dienos jam priklausys, jeigu jis rungtyniaus prieš mus, bet aišku, reikia dvienti, trigubinti gynybą ir neleisti jiems įsibėgėti. Mes gal vyresni žaidėjai esame žaidę ir prieš Anglijos rinktinę, ir dar prieš kai geras komandas jaunimui, tai manau tikrai tai bus karjeros rungtynės, jeigu jie žais. Dauguma komandų nemėgsta žaisti šitame mūsų dirbtinės dangos stadione, bet manau, Ukraina būtent jiem nebus tokio didelio skirtumo. Aš galvoju, jie labai kovinga komanda, nesvarbu, ar žaidėjai žaidžia aukščiaus Anglijos Premier lygoje ar kitose gerose komandose. Manau, jie labai kovingi ir jie nežiūrės, nekreips dėmesio į ar tai dirbtinė aikštė ar natūrali veja. Jie kovos ir manau, bus labai sunkios rungtynės.